Antradienio info studijoje žiūrėkite. Pradeda nagrinėti Linkuvos žudiko byla, kai kuriems liudininkams nuo žinios, kad teks pamatyti žudiką, prireikė psichologo pagalbos. Virš Baltijos šalių vyksta orlaivių treniruotė, pirmąją pratybų dieną imituotas ryšio su Spartanu praradimas. Konstitucijos egzamino vertinimo komisija nustebinusi šiaulietė sugebėjo teisingai atsakyti į visus klausimus. Sveiki gyvi, eteryje antradienio info studija. Atversta dviejų žmonių nužudimų kaltinamo Linkuviškio Šarūno Žemaičio byla. Į teismą sukviesti liudininkai ir nukentėję, kai kurie jų labiausiai išgyveno, kad vėl teks pažvelgti į akis žudikui. Teisme Žemaitis pasirodė apaugęs barzda ir sunkiai atpažįstamas. Šiaulių apygardos teismo koridoriai iš pat ryto pilni susirūpinusių netašaras ašluostančių žmonių. Teisme atversta žmogžudystėmis įtariamo 22 metų Šarūno Žemaičio byla, kurioje nukentėjusios jaučiasi net kelio šeimos. Jaunas Linkuviškis kaltinamas prieš porą metų žiauriai nužudęs gimnazijos sargą. Esą viską žinojo Žemaičio sugyventinė Samanta, o kad ši nevatylėtų, šiemet pavasarį jis nužudė ir ją. Nors byla vos tik pasiekė teismą, nukentėję jau laukia nuosprendžio. Nu, iki gyvus galvus, kiek Lietuvos įstatymai, kiek leidžia, iki gyvus galvus didžiausia bausmė. Nukentėję pateikė civilinius ieškinius. Gimnazijos sargo našlė sako, kad ji ir dukra sieks po 22 tūkstančius eurų moralinio atlygio, nors ir netikė, kad bus atlyginta. Pati dabar gyvenu sveikatus ir visam gyvenimu man sveikata suložinta. Depresijos, visokios širdies lygos, nebėgi gyvenimą, nei man, nei mano dukra sugriauti gyvenimai. Žiauriai nužudyto Samantos Rakauskaitės šeima, mama ir brolis atsitvėrė tylos sieną. Jie moralinę žalą vertina po 25 tūkstančius eurų. Civilinis ieškinys pateiktas ir našlaičio palikto Žemaičio sūnaus vardu. Berniuką augina Rakauskaitės brolis. Nužudytosios tėvas ieškinio nepateikė. Dėl bylos apimties teisme talkinti pakviesti net 5 savanoriai, kai kuriems teko užduotis raminti liudininkus ir nukentėjusius. Ar teks bendrauti, ar teks susidurti, ar teks šnekėti su juo. Bet šiaip, taip pasakyt, manau, kad viduje nerimauja asmenys. Kas tame klausime slėpėsi? Baimė, įtampa? Aš manau, kad gal baimė. Į teismą atvestas surakintas Šarūnas Žemaitis dengėsi veidą gobtuvu ir popieriaus lapu. Vyras, sulaikytas nuo balandžio, atrodė gerokai sulysęs, sunkiai atpažįstamas, apaugęs vešlia barzda. Paklaustas, ar sutinka su kaltinimais, pasakė, kad dėl gimnazijos sargo nužudimo sutinka tik iš dalies, smulkiau nieko neaiškino. Dėl kaltinimo, kad nužudė savo vaiko motiną, neprieštaravo. Kas nutinka, kai orlaivis skrydžio metu staiga visiškai praranda ryšį? Tokią situaciją bandė imituoti Baltijos karinių oro pajėgų treniruotės dalyviai. Prie Estijos sienos nuskridęs orlaivis Spartan pagal pratybų scenarijų tariamai prarado ryšį ir NATO karinių naikintuvų patruliuojančių Baltijos šalių oro erdvėje turėjo būti saugiai palydėtas į Šiaulių oro uostą. Šias pratybas stebėjo ir mūsų žurnalistai įspūdžiai reportaže. Orlaivis Spartan skrenda iki Estijos sienos. Čia imituojamas ryšio praradimas su kitais orlaiviais. Vokiečių naikintuvai lydi orlaivį per Baltijos šalių oro erdvę, jį pasitinka vengrų naikintuvai. Galiausiai Spartanas saugiai nutupdomas Šiaulių oro uoste. Situacijų, kuomet orlaivis praranda ryšį, pasitaiko gana dažnai. Virš visos NATO europinės dalies taip nutinka bent kartą per parą. Šiose pratybose dalyvauja Šiauliuose dislokuoti Vengrijos oro pajėgų ir Estijoje dislokuoti Vokietijos kariai. Pagal bendrą scenarijų tai yra atidirbinėjami keli dalykai. Tai kaip viename iš jų jūs jau dalyvavote, tai yra vadinamas komlosas, tai kai prarandamas radio ryšys su orlaiviu, jį perima naikintuvas, perduoda vienas kitam ir po to jis yra nutupdomas. Pratybos vyks 2 dienas. Antrą dieną, prisimenant Baltijos jūroje dingusio lėktuvo AN-2 paieškoje padarytas klaidas, į pratybų scenarijų pirmą kartą įtrauktas aeronautikos gelbėjimo koordinacinis centras. Bus imituojama paieškos ir gelbėjimo operacija. Na, o pirmoji šiandien vykdyta užduotis kariams didesnių sunkumų nesukėlė. Visi veiksmai atlikti operatyviai ir be klaidų. Šios treniruotės vyksta jau 7 metus, nuo 2008. Priežastis, kodėl mes treniruojamės net 3 kartus per metus, yra ta, kad įvairių šalių oro pajėgos dislokuojamo Šiauliuose taip pat 3 kartus per metus. Tai puikiai galimybė išbandyti ir parinkti įvairių šalių pajėgas, kad jos būtų pasiruošusios veikti iškilus realiam pavojui.
Taigi, trejos skirtingos pajėgos, trejos treniruotės per metus. Šį kartą treniruotėje dalyvauja apie 20 NATO orlaivių. Kitos pratybos vyks ateinančių metų balandį, kai Baltijos oro policijos misijos vykdymą iš vengrų perims italai. Visose šalies savivaldybėse jau 9 kartą vyko Lietuvos Respublikos konstitucijos egzaminas. Šiaulių miesto tarybos posėdžių salėje save išbandyti panoro vos 15 šiauliečių. Paaiškėjo, kad ir pačių drąsiausiųjų žinios silpnokos. Tik viena šiaulietė egzaminui buvo puikiai pasirengusi. Mergina nepadarė nė vienos klaidos, surinko 30 taškų iš tiek pat galimų ir pateko į antrąjį etapą. Advokato padėjėja šiaulietė Eglė Samuchovaitė, besirengdama laikyti advokato egzaminą, nusprendė žinias pasitikrinti ir Lietuvos Respublikos konstitucijos egzaminę. Kartu su dar 14 šiauliečių jie šiandien vidurdienį savivaldybės tarybos posėdžių salėje palinko prie 30 egzamino klausimų. Tiesa, merginos klausimai buvo kur kas sudėtingesni. Ji vienintelė laikė teisinį išsilavinimą turinčių piliečių grupiai skirtą egzaminą. Nu, yra tokių kabliukų, tikrai buvo kabliukų, bet tikiuosi, kad viskas bus gerai. Kažkada esu bandžiusi internetu, bet tada nelabai ką ruošiausi, tiesiog išbandžiau savo jėgas. O šį kartą, kadangi, kaip jau minėjau, ruošiuosi egzaminui, tai vat, papildomai pabandžiau ir pasižiūrėto, ką man pavyksta atsiminti. Ilgiausiai prie egzamino užtrukusi advokato padėjėja sako būtinai pasidomėsinti ir klausimais, į kuriuos atsakė teisinio išslavinimo neturinti šiauliečiai, o konstitucijos išmanymą jį vadina kiekvieno piliečio pareiga. Aš manau, kad kiekvienas pilietis realiai turėtų žinoti konstituciją, tai ne tik teisinio išslavinimo žmonėms reikalinga žinoti konstituciją, tai yra pagrindinis šalies įstatymas ir naudinga pačiam žmogui žinoti, kokios teisės įtvirtintos, tuo labiau, kad konstituciją galima remtis tiesiogiai ginant savo teisės, tai aš manau, kad yra piliečio, na, net ir pareiga žinoti, kas yra mūsų konstitucija numatyta. Tarybos posėdžių salėje egzaminą laikė šiauriečiai tikina tiesiog panorė pasitikrinti savo žinias. Vieni jų egzaminą laikė pirmą kartą, o kai kuriems toks savęs išbandymas jau tapo tradicija. Taip norėjau patikrinti savo žinias, nes pirmą kartą dalyvauju. Ir kaip sekėsi ir buvo sunku? Nu, žinote, sunkuoka. Nes truputį nelaukti klausimai buvo. Teko daug domėtis įstatymais, dirbant su projektais, tai norėjau pažiūrėti, kiek aš jau įgijau žinių ir pasitikrinti va šiame egzamine. Užduotis iš tikrųjų nėra sunkios, jos yra visos iš Lietuvos Respublikos konstitucijos, tai tiesiog įdėmiai perskaičius ir atėjus iškart laikyti, manau, galima atsakyti tuos 25 klausimus, kur galima toliau į antrą etapą patekti. Klausimai, kai kurie tikrai buvo sunkus pagal mane, nes bandžiau daryti praeitų metų užduotis, bet nebuvo toks sunkus, kaip tikėjausi, kad bus. Vertinimo komisijos pirmininkas sako, nesistebintis, kad savivaldybėje egzaminą laikė vos 15 miestiečių, nes jau kelerius pastarosius metus tą galima padaryti ir internetu. Egzaminą jis pats laikė 3 kartus ir sako, kad konstituciją būtina išmanyti visiems. Nu, egzamino esmė yra vis dėlto žmonėms priminti, kad jie turi tokį pakankamai, na, ne svarbu, bet patį svarbiausią įstatymą, kuriame surašytos visos mūsų teisės, pareigos ir išmanant konstituciją, manau, dažnai nekiltų daug klausimų ir nereikėtų kreiptis ir institucijas ir visą kitą. Dalyviai per vieną valandą turėjo atsakyti 30 klausimų, pasirenkant ir pažymint vieną iš kelių galimų atsakymo variantų. Norint išlaikyti egzaminą, reikėjo surinkti 25 taškus. Tiesa, egzaminas neįveikiamas buvo beveik visiems. Į antrąjį etapą nepateko nei advokato egzaminui besirengusi mergina, nei dar 13 save išbandžiusių miestiečių. Vertinimo komisija pribloškė tik šiaulietės Ritos Opulskytės atsakymai. Mergina nepadarė nei vienos klaidos ir surinko net 30 balų iš tiek pat galimų. Antrasis egzamino etapas, į kurį prasibrovė tik minėta mergina, vyks toje pačioje vietoje spalio 13 dieną. Šiauliai ruošiasi artėjančiai tarptautiniai pagyvenusių žmonių dienai. Spalio 1-ąją seniorams planuojami sporto užsiėmimai, kultūros renginiai, ekskursijos. Tačiau panašu, kad šių metų seniorų diena bus kuklesnė negu pernai. Infostudijoje ši ir kitos miesto aktualijos. Šiauliai ruošiasi artėjančiai tarptautiniai pagyvenusių žmonių dienai, tačiau akivaizdu, kad šį kartą miesto seniorai bus pasveikinti gerokai kukliau negu ankstesniais metais. Tiesa, kultūros ar sporto renginių netruks, tačiau ekskursijų po miesto gamyklas kaip pernai nebus. Šiemet seniorai kviečiami sportuoti, dalyvauti kultūros renginiuose, klausytis sveikatos paskaitų ir seniorai išties yra
garbingi, gražus, aktyvus, mums, mūsų akimis jauni žmonės, tai jų laukia per 20 kultūros renginių, sporto Šiaulių arenoje, netgi senjorams skiriama nemokamai pasižiūrėti Lietuvos Žalgirio ir Šiaulių komandų varžybas, dalyvauti delfino baseinų sėmimuose, atlikti mankštas. Šiemet nebelieka ir tradicija tapusios keleivių vežimo bendrovės akcijos, kuomet visi miesto pensinio amžiaus žmonės galėdavo spalio pirmąją miesto autobusais keliauti nemokamai. Seniorai, tie, kurie turi 75 metus ir daugiau, ir kurie turės jau įsigiję elektroninį pažymėjimą, galės važiuoti autobusais nemokamai. Deja, tie, kurie neturi elektroninių pažymėjimų ir neturi 75 metų, šios paslaugos neturės. Tuo tarpu miesto kavinės ir restoranai tęsia savo tradiciją ir visus miesto seniorus kviečia nemokamai pasivaišinti puodeliu arbatos ar kavos. Šiaulių savivaldybėje darbą pradeda naujasis miesto tarybos sekretorius 26-erių Algirdas Lapinskas, kilęs iš Šilutės, iki šiol darbavosi sostinėje. Su Šiauliais nieko bendro neturintis sekretorius tikisi čia pritaikyti savo įgytą žinias. Prie komandos jį pakvietė prisijungti Šiaulių meras. Dirbau metus, apie metus laiko Klaipėdos teritoriniai muitiniai. Vėliau metus laiko dirbau Kurk Lietuvai programoje. Pirmą pusmetį dirbau Šiauliuose savivaldybės su švietimo ir verslo bendradarbiavimo projektu. Antrą pusmetį dirbau Vilniaus miesto savivaldybėje su atvirų duomenų projektu. Pradėjom švietimo ir verslo gerinimo, kaip sakyti, projektą, tai yra efektyvinti švietimo įstaigų bendradarbiavimą su verslu, nes visi žinom, kad tai yra labai neefektyvus ir ilgas procesas, verslo įmonės yra nusivylusios dažnai tuo pačiu procesu. Švietimo įstaigos per lėtai tai daro ir nespėja besikeičiančiom rinkos tendencijom reaguoti į tai. O atvirų duomenų pats principas yra pasaulyje gan naujas. Jį naudoja tik tai, galima sakyti, Amerika, Kanada, tokios, galima sakyti, vakarų lyderiaujančios valstybės. Tai norėtųsi, kad Lietuva neatsiliktų nuo to ir būtų viena iš lyderių tame. Ir Vilnius tą aktyviai pradėjo daryti. Matom, kad tai yra įmanoma, kad tai galima. Kad pats atvirų duomenų principas padeda savivaldybei priartėti prie žmonių. Šiaulių miesto taryba be sekretoriaus turėjo verstis apie pusmetį. Iki šiol šias pareigas laikinai ėjo savivaldybės mero patarėja teisės klausimais Dovilė Žukauskienė. Valstybės įmonė Šiaulių regiono Keriai kartu su Baisogala pripažinta vienu saugiausių miestelių šalyje, išradingai paminėjo dieną skirtą keliaujantiems ir vairuojantiems. Saugaus eismo bendruomenėse projekto renginyje ne tik skatintas skleisti saugaus eismo žinę, bet ir tikrintas jau sukauptas žinių bagažas. Radviliškio rajono Baisogalos bendruomenė, norėdama užtikrinti saugumą, jau ketvirtus metus dalyvauja Lietuvos automobilių kelių direkcijos prie susisiekimo ministerijos kartu su partneriu valstybės įmonė Šiaulių regiono keliai vykdomame projekte Saugus eismas bendruomenėse. Baisogalos bendruomenės pirmininko pavaduotoja atsakinga už saugaus eismo projekto įgyvendinimą. Džiaugiasi, kad projektas jau vykdomas su daugiau nei 10 partnerių. Į veiklas įsitraukia ne tik ugdymo įstaigos, bet ir įvairios Baisogaloje veikiančios organizacijos. Mes labai džiaugiamės įsijungę į šį projektą, nes matome realią situaciją Lietuvoje ir manome, kad prevencinis darbas, kuris atliekamas kiekvienoje įstaigoje, kiekvienoje bendruomenėje yra reikalingas. Baisogalos seniūnijos seniūnas sako, kad tokio projekto nauda nebijotina. Taip ne tik skatinamas jaunimo užimtumas. Tokių veiklų vykdymas ir nuolatinis švietimas apie saugų eismo keliuose Baisogalai padėjo tapti vienu saugiausių miestelių visoje šalyje. Daugelio metų partnerystės su Šiaulių regiono kelių direkcija, su susisiekimo ministerija, dalinant saugaus eismo priemonės, dalyvaujant akcijose, viešinant tuos renginius ir svarbiausia, kad dirbant su pačiais mažiausiais eismo dalyviais. Tai yra labai svarbu. Jau 8-ajame Baisogaloje surengtame saugaus eismo renginyje dalyvavo gausus būrys ir pačių mažiausių ir garbaus amžiaus eismo dalyvių. Čia ne tik tikrinto žinios, bet ir siekta įskiepyti norą šviestis ir šviesti kitus saugaus eismo klausimais. Tiek naujienų šiandien, toliau dar kriminalai, sportas ir orai. Iki pasimatymo rytoj.
Uždaroji akcinė bendrovė Manukas parduoda vilkikus ir puspriekabės, vokiškos kokybės naujas ir naudotas atsarginės dalis visų markių vilkikams, sunkvežimiams ir puspriekabėms, teigia autoserviso paslaugas. Manukas – svarbu žinoti, kur ieškoti. Popietė Šiauliuose Vilniaus ežero gatvių sankryžoje susidūrė du lengvieji automobiliai – Mazda ir Seat Ibiza. Mazda vairavo 78 metų moteris. Ji ko gero ir kalta dėl eismo įvykio. Moteris sukosi į kairę, nepraleido tiesiai važiuojančio Seat Ibiza ir mašino susidūrė. Nuo smūgio išsiskleidė oro pagalvė, garbaus amžiaus vairuotojai smarkiai sutrenkta krūtinė, abi kojos. Greitoji medicinos pagalba įtarė net galima šonkaulių lūžį ir net vidinio kraujavimo grėsmę. Todėl moteris išvežta į ligoninę. Seato vairuotojas 28 metų vyriškis nesužalotas. Abu vairuotojai buvo blaivus. Naujajam sezonui besirengianti Šiaulių krepšininkai pergalingai užbaigė pasiruošimo ciklą. Namų aikštėje jie rezultatu 92-67 sutriuškino Mažeikių komandą ir iškovojo šeštąją pergalę. Intrigos pirmoje mačo pusėje netrūko. Šeimininkams niekaip nesisekė įgyti apčiuopiamesnės persvaros ir prieš didžiąją pertrauką jie pirmavo neįtin solidžią 6 taškų persvarą. Tiesa, kiek pailsėję šiauliečiai susikaupė ir po galingos spurto varžovams nepaliko jokių vilčių. Šiose rungtynėse strategai leido į aikštę išbėgti visiems žaidėjams, o šie pateisino lūkesčius ir visi pelnė taškų. Naująjį sezoną Šiaulių ekipa pradės jau netrukus. Spalio pirmąją dieną namuose miesto krepšinio komanda susirems su Lietuvos krepšinio lygos čempionu Kauno Žalgiriu. Mačo pradžia 19 valandą. Kiekvienam žingsnelį tyko, elkis gatvėj apdairiai, šitą žino net vaikai. Įsiblaškimas kelyje gali kainuoti jums gyvybę. Artimiausia parą sinoptikai žada gana panašius orus. Tiesa, saulės sulauksime kiek daugiau. Termometrai naktį į trečiadienį rodys 5-7 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus giedra. Temperatūra sieks 11-13 laipsnių šilumos.